sveikinimai visam Kėdainių miestui. Tikrai labai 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 skani pergalė. Sakyčiau, vėlgi, praktiškai turbūt ta pati priežastis. Pergalės, tai kaip ir pirmose rungtynėse, buvo mūsų gynyba. Praktiškai vėl mes trys su puse kėlinio priešininkas turėjo mažiau negu 60 taškų. Tai aš manau, kad mes tikrai gerai gynėmės. Tai ir tai mūsų atnešė pergalį. Žinoma, palaikymas neįtikėtinas buvo šiandien. Emocija jautėsi labai. Ir dar kartą sveikinu visus su pergalė. Tie tritaškai pirmajame kėlinė galbūt irgi tokį gerą impulsą davė į tolimesnį žaidimą. Taip, be jokios abejonės, todėl kad, na žinot, bet mes per pirmą kėlinį įmetėm 25 taškus su tais gerais tritaškais, bet už tai praleidom tik 16, antram kėlinį mes tik 14 praleidom, trečiam vėl tik 16. Mes tikrai nedarėm taktinių daug klaidų gynyboj, žinoma jų buvo, bet labai nedaug. Bet Kabelis bandė prisitaikyti, manau, kad spėjom sureaguoti. Ir tie tritaškai taip, jis rizikavo su Vaidu, jis nubaudė. Žvelgiant į statistiką, labai daug tokių lengvų taškų ir paklaidų susirinko, papildomi antrieji šansai. Na tikrai, labai gerai išnaudojom šiandien situacijas, kada dar neturėjom 4 komandinių baudų su agresyvia gynyba. Tikrai labai agresyviai gynėmės ir kartais net buvom fiziškesni negu Panevėžio Lietkabelis. Tai, nu čia yra, žinokit, daug. Tai yra tikrai labai geras rodiklis. Tai, kad mes galėjom tokiu būdu juos verstis nepatogiai. Tai šneka, kad mes galim gintis. Tarniauskas prieš savo būsą komandą surinko didžiausią taškų skaičių BCFL karjeroje. Jautėt, kad toks papildomai gal net užsivedęs žaidėjas? Manau, kad jis visą laiką užsivedęs yra maksimumai absoliučiai. Nejutau, kad kažkaip papildomai. Jis visą laiką atiduoda visą savo širdį. Labai džiaugiuosi už jį. Kaip legionierių situacija, kada jau galis ir gali tikėtis išvysti jų ne tik ant solo, bet ir aikštelėje? Nu, Cedrikas jau nusiemęs gipsą kokią pusantros savaitės, tai mes tikimės, kad jau iš poro savaičių prisijungs. Treniruočių procesą, dabar jisai jungiasi, bet tik tais viena ranka, individualiai dirba, o jaunimas jo, laukiam, kaip sako, day to day, laukiam leidimą iš daktarų ir pilnai jungsim į procesą, dabar individualiai dirba jie. Congratulations to Panevėžio team. We still don't do basic things in basketball. We don't run, we don't play one-on-one defense. We don't box out. So for sure, if team play like this, it's coach responsibility. We must change. First of all, we must change our head, and after that, we can start talk about some tactical things like this. We are on totally wrong way. Mes sveikime Nevėžį. Taip gėlės tavo, kad nedaro paprasčiausių dalykų, neatsitveria, nebėga. Tai turi pirmiausia pasikeisti viską savo galvoje ir kol kas netaip viskas vyksta kaip Nevėžis. Unfort, what you came back to the game, but what was missing to take the victory? No, it was like gambling. It wasn't real basketball decision to get back in the game. It was gamble, and for sure we didn't deserve after 30 minutes soft game. We didn't deserve that win.